Perplexity AI yra dirbtinio intelektu pagrįsta tyrimų ir pokalbių paieškos sistema, kuri atsako į užklausas naudodama nuspėjamą į tekstą natūralia kalba. Tai 2022 metais pristatyta programa, kuri generuoja atsakymus naudodama žiniatinklio šaltinius ir tekstinėme atsakyme pateikia šaltinių nuorodas. Susikūrus paskyrą Perplexity AI sistemoje leidžiama naudotis daugiau funkcijų. Atsiranda library skiltis, kurioje saugoma jūsų užklausų istorija. Mokama Perplexity Pro paieška suteikia daugiau naudojimosi galimybių. Ji leidžia vartotojams įkelti ir analizuoti failus, įskaitant vaizdus, paveikslėlius, o kartu suteikia galimybę generuoti vaizdus, naudojant dirbtinio intelekto technologiją. Perplexity Pro užduoda vartotojui tikslinius klausimus, kad patobulintų užklausas ir taip pateiktų vartotojui suasmenintą reikiamą informaciją. Galima į telefoną parsisiųsti Perplexity AI programos aplikaciją ir naudotis programą telefone. Perplexity AI turi kelis paieškos režimus. Režimas Focus nustato, kur ir kokia informacija bus ieškoma. Pavyzdžiui, jei vartotojas nori ieškoti informacijos tarp YouTube vaizdo įrašų, jis gali nusistatyti režimą YouTube. Jei reikia akademinių straipsnių, tuomet reiktų rinktis Academic. Režimas Writing generuoja rezultatus netliekant žiniatinklio paieškos. Režimas Wolfram Alpha įsprendžia matematikos uždavinius ir parodo sprendimo kelią. Pasirinkus Reddit, informacijos bus ieškama šiame amerikiečių socialinių naujienų tinkle. Pavyzdžiui, mums reikia mokslinės informacijos apie komunikacijos klaidą. Pasirinkame režimą Academic ir parašome užklausą. Perplexity interpretuoja vartotojo užklausų kontekstą, apibendrina paieškos rezultatus ir pateikia tekstą su įterptomis citatomis. Pirmenybė teikiama naujesniems šaltiniams, kad būtų išvengta pasenusios informacijos. Paspaudus ant šaltinio, galima iškart jį peržiūrėti arba parsisiųsti. Paspaudus ant View More, galėsite peržiūrėti susijusius šaltinius. Galima tikslinti paiešką, spaudžiant ant siūlomų susijusių klausimų. Galima dalintis rezultatais su kitais paspaudus Share, taip pat iškart nusikopijuoti tekstą bei pataisyti patikslinti užklausą pasirinkus Edit Query bei atlikti kitus veiksmus. Į Perplexity AI vartotojas gali įkelti visą failą paveikslėlio, teksto ar PDF formatu analizai pasirinkus Attach. Pavyzdžiui, galima įkelti straipsnį PDF formatu ir paprašyti, kad sistema trumpai parašytų esminius straipsnio dalykus. Taip trumpai ir greitai galima atlikti straipsnių peržiūrą. Atkreipkite dėmesį, kad nemokamų įkeliamų failų kiekis yra ribojamas. Perplexity AI gali padėti studijuojant, tačiau atminkite, kad visi Kauno technologijos universiteto studentai generatyvinio dirbtinio intelekto įrankius turi naudoti etiškai ir atsakingai, atsižvelgiant į pateiktą atmintinę studentams dėl generatyvinio dirbtinio intelekto etiško naudojimo, kurią rasite Moodle aplinkoje. Sėkmingų paieškų!